Sveiki, Aleksai. Sveiki. Kas jums yra Visaginas? Visaginas yra mano misija ir Visaginas yra mano biški svajonė. Kodėl truputį svajonė? Visagine kažkaip su laikais, pradedant labai daug metų atgal, pradėjau dirbti su jaunimu, su savo vaidmeniniu žaidimų klubu. Ir nuo tų laikų kažkaip daug svajonių, kurie yra toli nuo Visagino, aš juos paleidau ir palikau tik tos, kurie yra aplink Visaginą, aplink mano jaunimą, mano svajonės, nes aš kažkaip matau kažkokiu gražų ateities Visaginą, link kurio aš pats personaliai einu. O jūs visaginietis? Čia toks geras etinis klausimas. Aš negimiau Lietuvoje, bet mane atvežė, kai man buvo 3. Tai aš save skaitau lietuviu jau daugelį metų ir esu lietuvis ir taip, bet nesu gimęs Visagine. Ar pasikeitė Visaginas nuo to laiko, kai jūs čia augot ir koks jis yra dabar? Bilinkiek. Keletą bangų pokyčių, man atrodo, atsitikė tokių svarbių labai, kurią aš matau. 90-ieji, sunkus laikas visai Lietuvai, visam pasauliui ir ypač Visaginui. Paskui Europos laikai, kai visi nuvažiavo, paliko mus, daugelį jaunimų išvažiavo. Ir dabartinis laikas, kai yra toks politiškai nesaugus, įdomu, nerealus toks metai vyksta. Ir irgi Visaginas dar vieną kartą peržengė kažkokią tam tikrą ribą ir aš matau daugiau galimybių, daugiau noro žmonių keistis ir ieškoti naujo Visagino, kažkokių naujų būdų save ir parodyti ir gyventi. Nes kai uždarė atominę elektrinę, mes neturėjom jokios mamos, tėčio, nieko, ta prasme esi vienišas dabar. Ir nėra knygos, aš visada apie tai sakau, nėra knygos, kur paaiškinta, jeigu tu esi monofunkcinis miestas ir tave palieka tavo tėvas, ką tu darysi? Jūs sako, 20 metų dirbat su jaunimu, tai ką jūs darot? Gal galite papasakoti apie savo veiklą? Pradėjome mes pakankamai įdomiai su vaidmeniniais žaidimais. Čia toks teatras miške, su kardais, su kalavijais, su šarvais, kurie padaryti iš namų kažkokių materialų, kad tėvas leido paimti iš garažo. Ir pradėjom labai anksti, man buvo gal 17, kai aš organizavau savo vieną iš pirmų žaidimų. Aš ką tik turėjau susitikimą su Lietuvos saugumo departamentu dėl kažkurių mano projektų. Ir man pasakė, mes nuo tų laikų jūs žiūrim, nes jūs turėjote armiją jaunuolių su kardais, su šarvais ir skydais, kažkur tai į mišką vaikščiant. O ten tiesiog pradėjom šitą veiklą ir aš supratau, kad man dar patinka labai tiesiog pedagogika. Man lengva su vaikais, man lengva su gyvūnais, man lengva su jais, su paaugliais, kas sako, žiauriausias laikas, ne man labai lengva, turbūt dėl to, kad pats dar esu biški. Ir kažkokiu momentu supratau, kad man reikia personalaus skrydžio ir padariau tašką. Ir nuo tų laikų tą patį ir darom. Teatras, muzika, menas, komunikacija per meną. Bet prieš 20 metų nebuvo sunku visą tą pradėti? Ne, aš turbūt buvau jauniausias Visagino pedagogas neformalaus ugdymo, man buvo 18, kai aš pradėjau dirbti. Tai buvo pakankamai lengva, nes mano ugdytinė 16-17 metų, tai mes turėjom tiesiog draugystės komandą. Ir mes kartu iki šiol taip yra. Iki šiol taip yra, tiesiog skirtumas didelis, nes dabar 15 metė su manim, kuriam 40, pakankamai sunku komunikuoti kaip draugai, bet vis tiek yra būdų per meną, kad mes neturim būtent tų skirtumų. Mes tą patys filmus ir anime žiūrim, mums patinka tą patį muziką ir amžius tik duoda man galimybę geriau padėti tam žmogui, jeigu yra kažkokie personalūs klausimai, pavyzdžiui. Bet reikia pripažinti, Visagine jūs esat kitoks žmogus. Manau, ir Vilnius yra kitoks žmogus. Negu eilinis visaginietis, vaikštote basas, ar ne? 10 metų. 10 metų jūs šukuosena yra kitokia, jūs dirbat su paaugliais, o tai tie paaugliai, kurie ateina pas jūs, jie irgi yra kitokie? Taip, sakyčiau taip, mes turim tokią koncepciją, yra toks filmas Lost Boys, yra labai kitas filmas ir ten būtent yra tokia koncepcija, tokie pasimetėliai ir pasimetėliai ateina pas mane. Jeigu tu myli sportą, Visaginas duoda tau viską, ką tau reikia sporte. Jeigu tu myli muziką arba meną, yra keli meno mokyklos ir mokytojai, tau bus visko. Jeigu tau tiesiog patinka eiti į mokyklą ir po mokyklos studijuoti ir tu žinai savo profesiją, viskas gerai. Man reikia tų, kurie nežino, tų, kurie pasimetė, tų, kurie tarp tų visų šitų nežino, ką daryti. O Visaginas saugus miestas kitokiem žmonėm? Dabar saugiau, aišku. Akivaizdu, kad keitėsi situacija, žmonės priima daugiau, mes turim dar pakankamai konservatizmo. Ir taip, mes turim iki šiol, bet
Mano jaunimas, ten mes turime ir hipių, ir gotų, jie sako, kad gatvė dabar kitoks biški jausmas. Retai tu gauni kažkokiu įžulų nemalonų komentarų. Daugiau žmonės tiesiog klauso, wow, gerai atrodai, gražiai, labai seniai tokio nemačiau. Nes, 2000-ais buvo labai daug MTV, buvo labai daug neformalų visur Lietuvoje. O paskui praėjo periodas, o dabar dėl to, kad jie turi galimybę save išreikšti, jie iki šiol tai daro ir taip dabar maloniau. Dabar bent jie nebėga niekur nuo gaujų vyrukų su sportiniais kostiumais. Tokie dar jau seniai nebuvo Visagine. O jūs priimate jaunimą iš kitų miestų? Retai. Yra keletą mūsų ugdytinių iš Vilnius, nes mes turim keletą taisyklių. Taisyklė yra negerti, nerūkyti, nevartoti išvis viduje ir gerbti kitus žmonės. O kitos žmonės gerbti sunku. Kitos žmonės gali būti kitokios religijos, kitokios seksualinės orientacijos, kitokių požiūrių į meną, į kultūrą, į kaip reikia save elgesiną ir taip toliau. Bet būna, kad ateina naujas žmogus, jam labai sunku prisirišti, tai reikia laiko ir iš kito miesto jam tiesiog nepakaks laiko save parodyti ir kitus pamatyti. Tai koks tas Visaginas yra tada tiems atvykstantiems? Būdamas miesto gydų, sakyčiau, kad jie labai įsimyli greitai miestą, nes pirmą jie ateina su baimėm. Kas yra baimė? Baimė yra rusai, pirma baimė. Baimė yra konservatizmas, baimė yra atominė elektrinė, ne? Ir sekantis jau, kai biškiai jam paaiškinu step by step, kas atsitiko Visagine, ne? Tie iššūkiai, per kurį perėjo, pradedant nuo Černobylio avarijos ir ateinant prie atominės uždarimo, Europos atidarimo ir karo. Visi tie iššūkiai keitė Visaginą. Žmonės tuo momentu jau su aplodismentais sako, kad jie supranta, jie dabar mato kitokį miestą, jie suvokia, kas jis esa, apie ką jis. Ir jiems tada palengvėjo ir aš taip įsivaizduoju, savo draugams pasakoju apie tai, pradeda matyti ir mąstyti apie Visaginą, ne apie kaip kažkokią Kamčiatką Rusiną, o apie tikrą lietuvišką miestą, kuris dabar auga, taip jis auga iš labai keistų šaknų, bet jis auga į šiuolaikinę progresyviai graži Lietuvą. Tai kaip jūs pakviestumėt tos lietuvius ar užsieniečius atvažiuoti į Visaginą? Manau, kad žmonės, kurie domisi biški sociologija, antropologija, yra tie žmonės, kurie norėtų pamatyti Visaginą. Jeigu jums domisi tiesiog žmogaus kultūra, kaip jinai keičiasi su laiku, su metais, kaip jinai parodo kitaip ir save ir žmonės, kaip mūsų, dėl to galima atvažiuoti Visaginą. Taip, dėl gamtos, gamta visur Lietuvoje yra graži. Biški daugiau ežerų turim aplinkui, bet aplinkui ir miestų turim pakankamai daug, kurių galima pamatyti ir pažiūrėti ir pasivaikščioti. Koks tas Visaginas bus po dar 50 metų? Tai aš pirmiausia matau Visaginą kalbantį lietuviškai ir tegul jis kalba 3 kalbom. Tegul jis palieka absoliučiai savo kalbas tarp šeimų, nuo lenkų, baltarusų, ukrainiečių, rusų ir taip toliau. Tai yra normalu, bet aš labai norėčiau, kad kiekvienas jaunuolis, kiekvienas vaikas, kiekvienas žmogus ir senjoras kalbėtų lietuviškai ir atvažiavus žmonėm nebūtų to šoko, nes vieną kartą dalyką, ką nepasakiau, žmonės, kurie aš paimu iš autobusą, kalba su manim lietuviškai ir dėl to automatiškai žmonės, kurie mes matom mieste, sako sveiki. O antra, aš stebiu pakankamai daug atominių naujienų ir aš tikiuosi, kad mes turėsim arba termonuclear reaktorių, ar dar kažkokią naują jėgainę, kurią mes pastatom prie Visagino, toje pačioje vietoje, kur bus tas projektas Žalioji pievelė po pilno išardymo. Vis tiek bus gera platforma su Drūkšių ežeru. Reiškia, yra geras šildymas visą laiką ir su vis taip bendruomenė, kurie yra kažkaip susiję istoriškai. Tai kalbant apie vaibą, aš manau, kad mes tą biškį inžinierinį vaibą išlaikysim ir žiūrėsim į ką mums atneš šiuolaikinė Europa ir Amerika ir visi kiti specialistai, kurie kūrė naujus jėgaines. Aleksai, esam praktiškai širdį miesto. Taip. Centras. Lygiai. Sedulinos alėjai, kuri tęsiasi nuo vieno miesto pradžios iki kito. O jinai taip ir vadinosi Sedulinos alėja? Taip vadinosi Sedulinos alėja dėl mažos gėlytės Sedulina. Tokia geltona maža gėlytė. Mes dabar eisim į tą vietą, kur jūs renkate su jaunimu, ar ne? Į tą tašką, točką. Neeisim į vidų, praeisim šalia. Reiškia, man reikėjo biudžetinės įstaigos, kad biudžetinė savivaldybė man duotų kažkokią erdvę nenaudojama tuo metu. Ir aš radau šitą vietą, kur, kas įdomu, kažkada buvo pirmąjį Visagino kūrybos namai įkurti, kur pradėjo kelias visos neformalios ugdymos Visagine, pradėjo būtent ten. Ir iki šiol yra mokytojai, kurie ten kažkada darė pamokas. O dabar ateina kaip draugai kartais, arba jų vaikai jau eina, ar jau anūkai kartais. Ir jums leido taip čia apsipiešti? Beveik leido. Mums leido namas, bet aš pamiršau galbūt paklausti architektūrinio skyrių, bet jau kai nupiešėm, nusprendėm ir kai sekantį piešinį mes darėm, ten kur kalnai nupiešti yra
būtent dėl miesto multirežistriškumo mūsų komanda piešė, mes jau gavom visus reikiamus leidimus. Kaip čia tas 1, 2, 3 rajono santykiai? O, įdomu. Žmonės 3 rajone galvoja, kad pas jų yra mėgiamasis rajonas. Tai yra juokingiausia dalyka, nes čia 20 minučių nubėgti ir ten ir atgal, bet jie save vadina mėgiamasis rajonas, nes ten mažiau yra renginių, ten yra ligoninės, ten yra kažkokių ten paradų, kai mašinos važiuoja ar dar kažką. Jis tikrai yra biški tylesnis, bet jeigu pagalvoti apie Visaginą, jis šiaip yra tylus. Žmonės eina prie ežero. Norėčiau, sakėte, jau buvo kitoks interviu prie ežero, bet labai norėčiau pasakoti, prie ežero vyksta viskas. Pirma meilė, pirmas bučinys, visi pokalbiai, kurie žmonėm atsitinka, tokius svarbus pokalbiai ir apie šeimą, ir apie gyvenimą, vyksta prie ežero, nes čia yra mūsų tokia deivė, būtybė. Tai taip, mes praleidinėjom visą savo gyvenimą prie šito ežero. Jūs pats, mėgstat gamtą? Mėgstu. Ar jūs toks miesto žmogus? Tapau daugiau miesto žmogum dėl to, kad darbas susijęs su jaunimu yra būti šalia. Negali tiesiog man nueiti į mišką ir būti šamanu kažkur tai miškuose, nes man reikia, jeigu tu turi 40 jaunuolių, to reikia būti šalia nuolat, atsakyti klausimus, konsultacijos, pokalbiai, visą tą dalyką, plus menas. Tai aš daugiau tapau toks naminis Visagino gyventojas. Keistas momentas, ar net važiavus ne visaginiečiui, į Visaginą eini centrinę miesto alėją ir staiga apleistas namas. Taip, stoja apleistas namas, jis nėra apleistas, jis nėra dabaigtas. Tai yra privatizacijos randas. 90-ais va čia aš žaidžiau su draugais ant kranų. Čia stovėjo kranai ir mes ant jų žaidėm, tam buvo man labai tokia kieta teritorija ir jis nebuvo dar uždarytas. Ir esmė yra tame, kad 90-ais jį pirko kažkoks žmogus, kuris dabar gyvena Vokietijai. Šitą jis neatiduoda, nes privati valda, ne? Kai viskas atsitiko per tą privatizaciją, visur Lietuvoje yra tokių randų. 86-ais, kai atsitiko Černobylio avarija, Sovietų sąjunga 3 metus sprendė klausimą, ar tęsti Visagino ir atominę. Ir 89-ais jie nusprendė, kad ne. Mes nestatom 3 bloko, mes nieko nedarom ir tuo pačiu laiku visas Visaginas buvo užšalęs. Ir viskas, ar mes tiesiog jis čia stovėjo, 95-ais Lietuva atgauna savo nepriklausomybę ir dabar tai man atrodo, kad ir šitas pastovės dar 5 gal metus ir paskui tiesiog jis neturės galimybės paaiškinti, kad nes yra avarinė būklė, tai jam reikės, jeigu iš savo pinigų negalės, turbūt parduos kažkaip už dyką ir mes, tada mūsų valdybė jau išardys ir tikiuosi pastatysim kažko patogaus, aš norėčiau kokį, kai didelėse mieste daroma, žinokit, žalią parką, iš seno pavyzdžiui mašinų kelio ar dar kažką, tai va čia biškį griaučių palikčiau ir padaryčiau tokį gražų parką centre, kad galėtų vaikai, vaikišką parką va čia vietoj šito pastato pastatyti. Tai jeigu ne Visagine, tai kur norėtumėt gyventi? Turbūt Italijoje. Aš gyvenau kažkada metus su pusė Modena, čia Italijos, Šiaurės Italija. Ir man tai labai patinka, man labai patiko žmonės. Ir čia buvo mano pirmą kartą pamačiau europiečius. Ko jūs palinkėtumėt eiliniam tūlam visaginiečiui miesto jubiliejaus proga? Nebijokit pokyčių. Graži Visagino ateitis. Aš biškį pavogiau iš Navalnį. Ir aš manau, kad mums visiems reikia į ten, o tiem žmonėm, kurie sunku priimti dabar, koks yra Visaginas, kurie yra kalba ir taip toliau, jiems reikia duoti man biškį daugiau laiko ir žinot, kad darbas yra vykdomas, žmonės keičiasi, mes nuolat ieškom naujų būdų save parodyti ir save atrasti, nes tai yra svarbu atrasti Visaginą. Ir aš manau, kad atrasim.